Aš masau taip. Aš iš principo maivausi ir gyvenu ne taip kaip visi. Nes jeigu aš gyvensiu kaip visi, statistika, va čia kaip surašęs Virginijus, tai aš turėsiu tą rezultatą, kurią turi visi. O aš nenoriu turėti tą vidutinį rezultatą, ką turi visi pavilnių. Nu gerai, galim pasakyti va, tiem, kas vlogą žiūri. Dažnai žmonės užduoda klausimą, ką aš darau su jumis, ką aš darau savo mokymų pagalbą, kaip mano mokymai veikia. Aš supratau, gal iškyla toks klausimas, kodėl. Nes iš esmės, viskas, kas vyksta pasaulyje, ir aš supratau, kodėl kas giliai supranta tokius dalykus, ir aš kartais išdrįstu, leidžiu savo pasakyti, kad mokymai neveikia. Nu, aš kad taip sakau konkrečiau, kad trumpą laikį, 2 valandų, 3 valandų, 2 dienų mokymai nepadarys nieko su jumis. Tai čia tik viena medalio pusė. Bet yra kita medalio pusė, kad tas, kas jūs mokina, turi mokėti jūs performatuoti, transformuoti, įrašyti naujus Windows'us, ištrinti seną operacinę sistemą ir rašyti naują. Kodėl? Nes mes visi gyvename ir elgiamės iš to, kokia įrašyta pas mūsų ta programa, sakykime, net tai įgūdžiai, vertybės, tai yra rašyta. Ir mes elgiamės dėka jų. Ir jeigu tai yra labai kažkokios tai žemos vertybės, nedodot jums to rezultato, kurį svajojate, reikės ištrinti ir rašyti naujas. To praktiškai niekas nemoka. Moka ką padaryti? Sukelti emociją. Paklauskite dabar, jūs buvot kažkokiam gyvam seminarė, nu ar kažkur tai dar. Pasiškite mokytojus, gūrų, super, pasaulinių lyderių, jūs dabar pilno to vyksta ir daugies tai dar. Dar daugies, dar 5-10 metai daugies, po to viskas bus uždarytas sistemos. Nes žmonės nusivils. Nu, aš pasakysiu, kodėl. Jūs nuėjate, jūs gaunate. Ir aš paklausiu, ar jums patiko? Jūs sakysit, wow, jėga buvo. Bet sakysiu, o ar pasikeitė jūsų gyvenimas? Ir 99% pasakys, ne. Man buvo smagu, man buvo fainai, buvo insightų, buvo kažkokių wow, buvo proveržių, aš ten prisirašiau, bet aš nepasikeičiau, Evgenijau. Ir teisingai. Nes tam, kad pakeisti, jūs reikia mokėti jums suinstaliuoti, duoti jums įgūdžius, duoti instrumentus, ką aš duodu, ką reikia, kaip su savim dirbti, kad pasikeisti į naujasnę savęs pačią versiją. Tam yra nedaug metodų, bet reikia giliai žinoti. Tam, kas sužinoti, jūs niekur negausit, nes pirmas dalykas reikia turėti ir talentą tą daryti. Antras dalykas reikia tame kaifuoti, gaudytis ir daug metų tą mokintis. Ir vat aš tą duodu, kur nejučia, aš sukuriu metodus, kur juos jūs naudodami pasikeičiat į savęs naujausią versiją. Jeigu jūs rasite, kas jūs dar gali duoti to, parašykit komentaruose, kas gali tą duoti. Bet aš sakau, turi realiai gyvenimas pasikeisti. Tai neturi būti lūžis, tai neturi būti ašaros, tai neturi būti wow, tai neturi būti, kada pas jų didžiulė problema ir jūs tiesiog dėka tos problemos pasikeitė. Tam nereikia mokytojų. Tiesiog jūs ir taip busit priversti per skausmą, per skausmą. Aš kalbu, realiai pasirinkote, nuėjot mokintis, gavot įgūdžius, instrumentus, kuriuos pasiėmėt savo, pradėjot save keisti ir pasikeitėte naujasnį, geresnį save. Parašykite. A jeigu tokių nėra, Virginijus vienintelis yra toks, nes aš žinau, kad aš galiu davesti jūs. Ir tam, va, vis kiekvieną dieną dirbu tam, kad pagerinti tos metodus. Viskas įmanoma, bet reikia žinoti kaip. Aš masau taip. Aš iš principo maivausi ir gyvenu ne taip, kaip visi. Nes jeigu aš gyvensiu kaip visi, statistika, va čia kaip surašęs Virginijus, tai aš turėsiu tą rezultatą, kurią turi visi. O aš nenoriu turėti tą vidutinį rezultatą, ką turi visi pavilnių. Todėl aš visada maištininkas. Aš iš principo maivausi ir nedarau kaip visi. Nu, toks sakykime. Taip. Man tą statistiką aš šiandien skaitau ir man įdomi, kodėl. Nebent nu to reikia mokymams arba pagrįsti, arba tai įtakoja jūsų rezultatus.
Ir todėl iš principo, kai būna vaikai maištauja dėl to noro aukti, taip pat reikia būti maištautojų to visą gyvenimą, nes nebent jūs norite tą vidurinioką pasiekti. Laukti savaitgalio, žiūrėti, va dabar futbolas. Matot, yra toks dalykas, yra žaidėjai, yra žiūrovai. Jeigu jūs norite būti žiūrovų, nu tai ką, pirkit pačius geriausius bilietus, jums vis tiek reikės aukti, jūs norite VIP ložę, sėdėti pirmoj vietoj, žiūrėti varžybas. Ar jūs norite ten kažkur, kur nesimato, ar jūs ten stumdo visi ir taip toliau, ar jūs norite pirmoj eilėj, vis tiek aukti reikės. Net kaip ir žiūrovų, kaip žiūrovų tik tai. Bet tam, kad ten sėdėti, reikės realizuoti savo potencialą vėl, kitaip jūs būsite tą pilkamasę tam kontekste, kad dauguma, kuri negali sau leisti to, ko nori. Jūs atėjote į įmonę dirbat, augat, progresuojat, lavinat save, mokinatės. Toliau jūs priejot kažkokį tai etapą, kad nu, jau nėra kur augti, didesnio atlyginimo nenusimato, nieko. Ir jūs turite yra paliktą vietą. Kas yra įdomu, kažkas sakys, tai ačiū Dievui, stabilu, atėjau, atidirbo, viskas pažįstama, komforto zona, bet atsitinka keisti dalykai. Pradedat konfliktuoti, tai mūdėm bagratuojat, yra neįmanoma įsilaikyti ten 15 metų vienoje įmonėje plius. Jeigu jūs gaunat tą patį atlyginimą 10 metų, jūs jau negaunat tokio atlyginimo, jūs gaunat pusę to atlyginimo, nes pabrango viskas ir taip toliau. O už gražias akis jums atlyginimo nepakels. Nepakels. Mes vakar diskutavom, ne, kad anksčiau, aš sakau, kaip gerai būti to senų tokių, kuris prisimena senus laikus, kai tau vien, jeigu tu turi aukštą išsilavinimą, tau damokėdavo atlyginimą. Jūsų, koks jūs esate, tą jūs turite. Nėra kito gudro plano. Negalima nepasikeitus, jo, nelavint save, neaukt, gau daugiau, turėt daugiau, įtako daugiau, padaryt daugiau, mylėt daugiau, neįmanoma. Nu, jeigu mažas žmogus, jis myli mažai, jis negali va tiek mylėti, ne? Padaryt. Net jis priimti negali, kai mažas žmogus. Imk Ferrari, oi, dieve mano, kur aš ją laikysiu, kaip aš ją išlaikysiu, tai va davanoju Ferrari. Oi, nežinau, nu, jeigu jis, aišku, protaujantis. Ne tos, kuris duokit man trys, nu, tiesiog, tai va toks atsakymas. Ką, pabaigai, Evgenijau, dar žodį ir baigiam? Nu, pabaigai trumpas žodis, tik ką apitavau su draugu ir draugas eilinį kartą man sako, kad tu buvai teisus, ten su darbuotojų atranka, dabar yra vyksta tas, kad tu sakėjai, dabar aš darysiu ir sakau, kodėl tu norėjai savo keliu? Sakau, tu dabar pasirinkai pats, tai yra be pagalbos. Ir tu dabar 10 kartų ilgesnį kelią eisi, negu tu pasamdytum, nu ne mane, aš jau ne visada visai aš principus pasakau. Pasamdytum arba mokintumės iš to, kas nuėjo tą kelią. Ir tu tą kelią nuėsi 10 kartų trumpesnių atstumų. Tai yra, per metus pasieksi tai, ką reikės pačiam griūti, kliūti ir paskui sakyti, o geras, bet mangi sakė. Tai va, draugai, investuokite savo greitį. Tai yra, neikit pėsčiom, skriskit su lėktuvu. Tiek. Iki visiems.